laisvės kovotojų. Labą dieną visiems susirinkusiems svečiams ir taip pat amerikiečiams. Pirmiausia, noriu padėkoti monsinjorui Vytautui Kazlauskui, kad rado laiko atvykti pas mus į Domeikavą, pašventinti paminklą, o taip pat visą laiką padeda statant mūsų kankinių bažnyčią. Labai ačiū. Ėjo nuo mūsų okupantų. Turbūt visi susidarė nuomonė, kad tikrai reikėtų pastatyti paminklą. Aš truputį gal statistikos keletą žodžių. 1940 metais birželio 15 dieną Sovietų Sąjungos Raudonoji armija okupavo Lietuvos Respubliką. Tada prasidėjo vienas tragiškiausių ir heroiškiausių Lietuvos istorijos laikotarpių, per kurį lietuvių tauta turėjo milžiniškų nuostolių, nemažiau kaip 456 tūkstančiai jos gyventojų tapo sovietinio genocido ir teroro aukomis, patyrė vienokią ar kitokią prievartą. Represijos ir trėmimai prasidėjo vos tik okupavus Lietuvą. Vieni pirmųjų buvo išvežti Lietuvos ministras pirmininkas Antanas Merkys ir užsienio reikalų ministras Juozas Urbšys su šeimomis, pavienės Lietuvos politikų, visuomenės veikėjų, pramonininkų šeimos buvo deportuojamos. Pirmasis masinis trėmimas prasidėjo 41 metais birželio 14 naktį. Visą savaitę iki pat Vokietijos ir SSRS karo pradžios Lietuvos geležinkelio aparato ir apskričių skyrių darbuotojai, milicininkai. Iš viso 1940–41 metais buvo ištremta, įkalinta ir nužudyta apie 32 tūkstančius Lietuvos gyventojų. 1948 metais, gegužės 22-ąją, brėkštant šeštadienio rytui, 12 tūkstančių lietuvių šeimų miegą nutraukė brutalūs smūgiai į Lietuvos SSR ministrų tarybos ir Lietuvos komunistų partijos centro komiteto pasiūlymą iškeldinti iš Lietuvos SSR teritorijos specialiam apgyvendinimui 12 tūkstančių banditų ir nacionalistų šeimų, kabutėse. Per kelias dienas 40 tūkstančių vaikų, senelių, moterų ir vyrų buvo pakrauta į gyvulinius vagonus ir išvežta į bado, šalčio ir neteisybės karaliją. Trečdalį tremtinių sudarė vaikai iki 16 metų amžiaus. Kas 10 ištremtas mirė tremtyje, 6,5% mirusiųjų vaikai. Masiniai ir pavieniai Lietuvos gyventojų trėmimai nesiliovė iki 1954 metų. Atsakas į sovietų vykdytą genocidą 1944-aisiais pradėta žūtbūtinė kova dėl Lietuvos valstybės atkūrimo. Tokio masto ir trukmės partizaninis karas, koks vyko Lietuvoje, retas pasaulio istorijoje. Niekieno iš šalies neremiama ir nepalaikoma maža tauta organizuotai beveik 10 metų priešinosi galingai totalitariniai valstybei. 1953 metais gegužės mėnesį suėmus vyriausiai partizanų vadą Joną Žemaitį, organizuotas partizaninis pasiprių dalykų nebepasikartos, kad nebebus KGB, persekiojimų ir taip toliau. Šitą darbą aš, kaip pasakyti, jums paaiškinčiau eiliuotai. Gal jūs lengviau suprasit. Išplėški širdį, surakink grandinėm ir grotomis spigliuotom apstatyk. Vis tiek myli tu Lietuvą tėvynę, kad ir už marių ar tremty. Nesunaikins tikėjimo jau niekas, nei KGB, nei ČŽV, žaliuos ir auks krūtinėje berželis ir plauks dangum tik debesiai
balti. Ačiū Jums. Daugiausiai norėčiau padėkoti savo rėmėjui, sponsoriui Algimantui Vaikšnorai. Ačiū jam. Gal ateikit, Algimantai. Dar truputį minutė. Čia mergaitė jau paskubėjo paduoti gėlės, bet mūsų Viktorui Žilinskui kaip tik sukanka 45 metai. Mes norim pasveikinti jūsų visų vardu Viktorą Žilinską, nes jis jau mūsų čia Domeikavoje stato 3 paminklą. Tai pirmas buvo tremtinių aukoms atminti, toliau Ribbentropo pakto ir 41 metų tremčiai ir šitas turintis 11 numerį KGB aukoms. Palinkėt noriu sėkmės, sveikatos jam. Sponsorius mano, paplokit jam. Gerai. Dar noriu pristatyti poną Algį Vaikšnorą, kuris jau 2 paminklą sponsoriauja statant. Tai vat jam keletą žodžių jis nori pasakyti, prašau. Mėly domeikaviečiai, aš labai atsiprašau, aišku, aš niekada nesu kalbėjęs, nepratęs kalbėti, man labai sunku. Žinau, kad šitą koplytstulpį turbūt pastatytas yra dar per anksti, nes KGB nenustojo veikusi Lietuvoje, jinai veikia ir mes visi ją jaučiame. Aš puikiai žinau, kad Lietuvos gyventojai prieš 3 metus gyveno daug geriau, negu gyvena šiandien. Mūsų skurdina mūsų vyriausybė, mūsų Seimas, mūsų išrinktieji. Ir jeigu mes taip nulenkę galvas eisime, šiandieną jie parduoda, nacionalizuoja iš mūsų turtą, pardavė telekomą, parduoda Mažeikių naftą, parduos rytoj elektros tinklus, parduos vandentiekį, vėliau parduos ir tuos mūsų butus, kuriuos mes įsipirkome iš investicinius čekius kažkokį tai užsienio firmai. Aš vakar Ramučiuose ponui Landsbergiui įteikiau už tai šitokią knygą. Jinai padovanojau. Jinai vadinasi Gydykime sergantį pasaulį. Čia viskas yra parašyta, kad galima būtų gyventi visoms tautoms labai lengvai ir gražiai. Ir kada skaitai tą knygą, matosi, kad mūsų vyriausybė ir Seimo nariai, jie yra ją perskaitę, jie viską daro priešingai, suprantat? Todėl, kad be galo graudu matyti, kada šitiek metų, už kelių šimtų dienų ateinam į 21 amžių ir šitaip liaudis yra skurdinama, aiškinama, kad atseit sėkmės jums, bet aš tikiu, kad dar bus aukų KGB. Knygą noriu padovanoti seniūnui. Na, jisai paskaito, kad netaptų kokios nors konservatorius, ar ten KGBistų, ar komunistų partijos narių. Dabar keletą žodžių noriu pasakyti čia pas mus vieši Seimo nariai. Specialistai tai jums tik padeda. Todėl aš linkiu jums sėkmingai toliau užbaigti pradėtą darbą, pastatyti visas 14 kančių stočių, o mes ir kiek galėsim, tiek padėsim jums. Ačiū labai už viską. Čia birut labai iš toli jaunas kažkai. Tu Lietuva, esi kančioj užgimus ir daug jau matei rudenų. Kas pasakys tautos likimą, kas išskaitys kelių žvaigždžių. Mylėjai tu pasaulį visą ir nuoširdi buvai ir paprasta. Savaip graži tavo laukų dubysa, savaip graži miškų spalva.
Ką čia man padaryti? Tuptis? Ir palaidoti amžino įšalo žemę. Ir negrįžę tėvynėn, patys šviesiausi, tėvynės sūnus ir dukros. Šiandieną pas mus svečiuose Lietuvos Respublikos nepriklausomybės atstatymo signataras, tremtinys Povilas Varanauskas. Kviečiu. Štai jau 10 metai mes pažymime šią dieną. Pirmą kartą Gedulo ir vilties diena buvo žymima 1989 metais. Minėjimas prasidėjo 12 valandą Kaune prie Laisvės paminklo, nukeliavo į Vilnių, perėjo per visą Lietuvą ir vidurnaktį vėl sugrįžo į Vytauto didžiojo muziejaus sodelį, kur buvo skambinama varpais. Ir kitko.
mes jau štai 2000 metų gedime už tai, kad buvo nukryžiuotas Jėzus Kristus. Mes gedime labiausiai didįjį penktadienį. Ir tada būna varpai aleliuja, tai varpai vilties, kad žmonija prisikels iš nuodėmės ir taps geresnė. Taip ir tais metais. Pirmiausiai mūsų buvo pirmas noras, kad Lietuva būtų nepriklausoma. Tai tokia buvo mūsų pirmoji viltis. Toliau mes matome, kaip vėlgi reikia mums krikščioniškosios išminties ir kad mūsų tauta prisikeltų iš nuodėmės, į kurią yra kritusi po nepriklausomybės. Tai, kas mums buvo svetima, kažkaip tai šiandien yra kasdieniška. Už tai mes tikimės visi, kad su Dievo palaima būsime geresni ir kad viltis amžina, kad visą laiką mes vilsimės, kad mūsų tėvynė bus graži.